Taip, pas mane yra klausimų iš eterio, Jurgita parašė. Kaip žinoti ir suprasti, ar su draugu reikia tęsti santykius ar skirtis? Nes aš nežinau, ar mes esame skirtingų lygio ir mums reikia skirtis, ar dėl to, kad mes esame vienas mokyti vienas kitam ir turime gyventi ir sutvarkyti santykius į darnius. Ir klausimas, kada žinoti, kada reikia skirtis, o kada antroji pusė yra duota kaip mokytojas, kaip galimybė ugdyti save. Gerai, atsakymai trys bus. Pirmas, kai klausi, ar myliu ar nemyliu, reiškia, nemyli. Logiškai, ne? Nu, paprasta. Ar man būti ar nebūti? Evgenijau, nebūti. Viskas. Aišku, čia labai taip globalu ir galima su tomu simanipuliuoti. Kaip simanipuliuoti? Ačiū Dievu, galvoju, čia pamokas už knysą lohas. Nepraėjai pamokų. Čia antras punktas. Kai kokiu tu įsiskirsi, tiesiog neutraliai. Sakyk, nu, davai būnam, nu tu sakai, nu ką, dėl ko? Nu aš nieko nejaučiu tau. Tiesiog aš vat žiūriu tave, duma kaip svetimas. Reiškia, viskas pradirbta. Toliau, kaip išsilaikyti būti? Be abejo, yra pamokos, visada. Nėra, kad gal mokytojas, visada mokytojas. Ypat artimas žmogus. Ir klausimas, kaip darbą palikti. Ar viską išmokai, ar yra ko mokintis, ar verta pasilikti, ar yra energijos, ar norisi būti. Ir čia klausimas, tu prisirežimu, sakai, norisi būti, kodėl? Tai ką aš viena, tai kur surasiu, pripratau, problema. Suprantat? Nenorisi būti, gali būti taip, kad, oi, tu išknysiu, nu kiek galima, gal surasiu geresnį. Vėl problema. Suprantat? Matot, tas taip ir ne, būtinai turi būti išanalizuotas. Aš mokinu pradžią suvokimu, a paskui tikrinimą. Jeigu aš duočiu jums pradžią tikrinimą, kas būtų su jumis? O, ne. Tai, pritaikytumėt per protas iš karto. Sumanipuliuotumėt tom. Todėl iš pradžių suvokimai, paaiškinimas, kai veikia, ir paskui tik tai tikrini. Ir todėl jūs sakot, man būti ar ne? Ne. Tarkim, jo tarkim jūs gaunat, ne per širdį, bet tarkim. Jūs sakot, o valio, a kodėl ne? Nu, tai nes nesikeičia, nieko nenori, nesigauna, nori kitaip, geriau. Kreivai. Todėl... Esmė tokia, arba gaunat energijos arba ne, aš kalbu, jeigu sąmoningai jūs nepykstat, nesierzinat, gaunat energijos, norit kažką daryti dėl kito žmogaus, reiškia, jis generuoja jumis energiją. Ir čia, žiūrėkit, iš tikrųjų sudėtinga pripažinti savo, kad nu, tiesiog žmogus negeneruoja, nu, nenori nieko daryti. Gal nuobodu, gal neįdomu, nesvarbu, nu ką daryti. Bet problema 100% nepradirbti, tai yra kaip pyksti, turi svajonių, iliuzijų, kad nu va, čia nesąmonė, tikrai yra geresnių. Čia yra iliuzija. Turi būti ramybė būsina. Kad tu žiūri, tu esi dėkingas už laiką, už tą buvimą, taip toliau. Ai, gal kažkaip biški ten papyksti, kažką dar, bet to normaliai. Tu sakai, nu vat ką dar išmokti santykiuose, kur mes einam. Pas mus skiriasi požiūris. Mane nemotyvuoja, aš ir nenoriu jo mokinti, nes kitą, kai sutiksi, jis galbūt tris kart blogesnis. Bet tave aš, tu norėsi susitaikyti, rūkys, geras alus, sakysi, ne, normaliai, nes veža. Taigi gali būti. Kiek vyrų yra, kur ten žegnojasi, aš jau tik tai čia su kokia nors, paskui apsiženė, įsišėpęs, tris kartus įsiskyrusi, su trims ten penkiais vaikais, ir sako, aš pats laimingiausias žmogus, turiu tokį vieną draugą. Tai jis toks ten viską, verslas, pasi pinigų, pasportavęs, sportininkas negeria, nerūko, pasičia viską, sutiksiu, įsimylėjo moterį, išvažiavo kitą miestą gyventi, neturi tris vaikus ir sako, aš pas laimingiausias žmogus pasaulyje. O buvo toks nuostatos, nes tu negali valdyti to. Ir tai yra, aišku, geresnį santykį, nes jis jau žino, kas yra santykį, jis yra išaugus. Kaip gali 18 metų žmogus nuspręsti, kad va, tai čia įsimylėjo, iš kur tu žinai? Man labai patinka toks pavyzdys. Kai sako santykiuose, sako, tu mano vienintelis, tu čia aš būsiu visą gyvenimo pabaigos. Ir tu taip klausi, aiš kur tai žinai? Nu tai žinau, aš žinau, aiš kur tu žinai? A tau buvo atėjęs kas nors, siūlė ką nors? Nu tas pats bratpytas. Ir tu tikrai atsilaikytum. Nu tai jo, nu klausyk, nu, spendat, čia aišku su vaikų darželiu galim sakyti, jo, nu net... Pagalvo turi žmogus, sakys, nu, brat, nu, koks nors ten, nežinau, gal patinka koks nors kitas, nežinau, kas nors. Anthony Robinsonas, Donaldas Trumpas, skonio reikalas, bet tarkim, maždaug žinot, sakyt, o tai ateitų ir pradėtų sakyti, tu man labai patinki. Aš atsilaikyčiau, nu, galbūt, jeigu sakytų, mes gal praleisim tik savaitgėlį, bet jeigu jis pradėtų jūs gėlės, briliantus, kviesti ten į savo salą, ar tu atsilaikytum, tu nežinai. Todėl nemelo, ką melo, tugi nežinai.
dabar tau yra gerai, tu stengiasi, bet tu nežinai. Vertink brangink tą akimirką. Ir todėl patirtis yra gerai. Pas mus kažkodėl tai yra blogai. Nu, aišku, žmogų užguitą, kuriam prisiminu savo laikus, kai 21 metų moteris jau senai, jeigu nevedus. Tai čia kažkoks kosmosas, kuri nieko nežino iš viso. Jo, jo reikia, jo, vės, gerai, klasiokas. Vis, tandat, nu, taip tokia buvo sistema. Dabar supranta žmogus, palauk, aš noriu supažinti save, patirti pasaulį, pamatyti, sulyginti kažkaip. Tai reiškia tūsintis ten duotis, bet esmė, kad nu, gyvenimas, aš noriu surasti vienintelį, bet nu neišeina iš karto. Ir tada tai yra patirtis. Ir kaip dabar žinoti iš karto? Nekaip eiti, tikėti, suvokinėti, kas yra santykiai, mokintis. Jums bus lengva išvengti klaidų, po iš mokyklos baigimo jūs išvengsit tūkstančius klaidų, kurias būtumėt padarę, nebuvę čia. Tūkstančius klaidus. Jūs iškart matysite tas žmogus, nu tai koncepcija jūsų gyvenimo, ką jis daro, jis generuoja energiją, jums jūs jausite tą energiją, taigi viskas aišku, kad tai įsisems. Kas iš to tas vyras fainas, sumažina karjerą, bet tu jų tai neveža ir bus problema. O anksčiau, ką per protą, jūs įblostik logiškai, čia viskas gerai, vaikam gerovė. Tai kas iš to, kad tu nemylė, nieko nejausi po 2 metų. Va taip.